Sveiki visi. Šiandien iš Rūsio ir ne šiaip savo, o baigiam tą ilgą, ilgą mano konkursą. Tai konkursas buvo paskelbtas kada? Gegužės 9 dieną per linų sezono atidarymo video. Ir nuo to laiko praėjo, kiek čia, birželis, liepa, rugpjūtis, rugsėjis, spalis, lapkričio 20. Nu tai va, nei daug, nei mažai, pusę metų. Gerų pusę metų praėjo ir per tuos pusę metų buvo konkurso klausimas toks, kiek pašarų sunaudosiu, nes labai daug kas klausdavo ir aš pats realiai to skaičiaus neįsivaizduoju. Tai va, gavos šiltų sezonų, kiek pašarų sunaudojau. Labai atsakymai tokie įdomus ir jų labai daug. Senai nežiūrėjau, žiūrėjau pačioje pradžioje, mačiau, kad labai daug komentavo, tai va dabar skaičiuojam pokus, ką dar darom, sudedam dovaną, ką žadėjau dovanų, man atrodo, žadėjau, dėžė pašarų, tai davai mes juos ir surinkim. Visi visada turiu savo pašarų lentyną, tai va nuo viršaus, kad nesakytumėt, kad šūdą duoda, čempionai keliauja, brymo, sensaso, tada labai man patinka daug šiemet gaudžiau, galim įdėti kanal mačo, tikrai porą pokų, vdruk mūsų nugalėtas gaudo karpius, karšius ir metodų didelis, galim įdėti 3 kg, tai ką čia mes dabar turim 7 kg, ir matau po. Tautos pašaro galim įdėti. 7. Tai lino karoso. 3 pokai. Nu gerai, duosim 4. Ir super mačo. Žodžiu, dovana suruošta. Dėžė. 12 kg. Pašarą įvairaus, kuriuo aš gaudau. Ir dabar žiūrim, ką turim. Labai pačiam įdomu, žinot, kodėl, nes kai dėjau pakelius, dėjau po kiekvieno žuklės, nežiūrkiaudamas. Ta prasme, nėra pirimoje mieškos, kad užmiršau kažkur kažką padariau, tai vat, kaip žvejybos mano kryto, taip tuos maišelius ir dėjau. Ir pačiam net įdomu, ką ir kaip aš čia naudojau. Žiūrim, ką turim, tiek tiesių poko į loteriją ėjo sąlyga, kad tik pašaro, be grunto, be jokių priedų, realiai tik tai pašaras. Tai dabar reikia kažkaip sugalvoti čia patys paskutiniai, mums reikia skaičiuoti nuo galvo. Tuoj pasitau kamerytę ir sumėsim, kas čia gavos. Labai hebra pasimovėt. Ant to, kiek pasakiau, kad pernai kiek žvejojau. Tai visi labai užsiklė, tai šiemet tiek nebuvo žvejybo, kas mane seka, ne? Subscriberiai. Tai matės, kad katerį sudaužiau, čia rudenį darbai suspaustas mėnesį laiko, toks tarpas buvo, nežvejau. Tai tų popų kažkokios stebuklos nebus, bet Krūvelė nemaža. Tai tai pasidėsiu, kad būt patogu man čia. Pradedam skaičiavimus. Vienas. Du. Trys. Keturi. Dvikilinis pokas. Šeši. Nesiskaito. Čia kanapė su priedai 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, kvapas. 20, 22,
23, 24, 25, 26, 28, kvapas, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 40. Čia iš šono, jeigu matot, tai dedu visus priedus, ne? Kvapai, kalendros, pastančinos ir visa tas, kas nesiskaito pašarų. Pamiršau dabar skaičių, kiek čia buvo. 40 mėnesis. 1, 2, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50 ir 50. Prasideda žiobris, žiobris. Tai va, dabar žiūrim, kas gaunas, ne? Pirmi, 50 pokų pas mane, kaip matėt, yra VDE. Mano mėgstamiausias pašaras, manau, geriausias kainos ir kokybės santykis ir labai, labai daug jo gaudau. Ir va, kas iš tikrųjų susidėjo, va, bus įdomu. Tuoj, kai suskaičiuosim pašarą, iš šono dedu visus kvapus ir priedus ir realiai galėsit pamatyti gyvai, ką per sezoną, kokių priedų ir kiek naudojau. Pas mane jų nėra tikrai daug, kažkokios stebuklo didelio nėra, bet parodysiu, ką naudojau ir kodėl. Tai ką, pratėsim. Kaip ta kamera čia nesugalvė. Gerai, pratysim. Žiobriai po 2 kilus. 52. Čia gaučiau 2 žvejybas iš eilės šiemet žiobrį. Turėjau, kažkaip nenufilmavau. Viena buvo nemunėlė. Mažai pagavom po 10 štukų. Ir nevėžė gerai su gintuku. Atgaudėm ten jau masiškai. Tai va, 4 pokai žiobrinio. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 ir dabar žiūrėkit, nuo 58 poko prasidėjo, iškart matos kas, vien lynas. Eina juodas tamsus, kur sakiau, lynas karosas tikrai labai mėgsta. Šiam 1, šiam 2, šiam 3. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Nu ir čia jau sėdau baisę linų. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, priedas, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, oho, kiek čia gaunas, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Čia sensaciniai Gros Gardono 5 kilai pokas. Tai buvo 99, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. 116, 117, 118, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, vėl 5 kg pokas, 100
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 1, 48, 49, 50, 155 kilogramai. Tai nežinau, ar daug ar mažai, dar dadėk molio, kurio labai daug naudoju, tai aš manau, molio dvigubai daugiau, tai va, realiai pusę tonos su visais priedais, žemėm ir visko, tai va, per pusmetį vandenį sumečiau. Tai kosminis rezultatas, aš galvoju, per pusę metų 155 kilogramai, plius iš tų pusę metų braukiam iš karto mėnesį, kurį iš vis nežvėjau nei vienos žvejybos, tai per 5 mėnesius 550 po 30 kg į mėnesį. Tai vidurkis, manau, kad jis įspūdingas gaunat. Ką, prizą paruošiau, pašarus perskaičiavau, dabar perskaičiuosiu dar kartą, kad nebūčiau suklydęs. Ir su tais priedais, jeigu jie man, ne, tai pas mane su tais priedais nieko kažko per daug gudro nėra. Tai karamelė, čia spalvoti džiuvėsiai, ir va, kai matot iš kvapų, pas mane tokie pagrindiniai, karamelė, vanilė, čia spalvoti džiuvėsiai, kalendra, vanilė, karamelė, kalendra, pastančinos, kepintos kanapės. Tai, kaip matot, su kvapais nebeimprovizuoju per daug. Karamelė, kalendra, vanilė. Kaip ir sakiau, kvapai, ką sunaudojau. Dar skisti kvapai buvo, jų nerinkau, bet irgi panašiai aromatikos tos pačios išlieka. Klasikinės. Tai va, žiūrim, kad turim, susiradau aš tą video, prieš 6 mėnesius 14 tūkstančių peržiūrų ir čia skelbiau. Kiekvienas save gerbintis youtuberis konkursus skelbė, aš dar nei vieno neskelbė. Tai jo, žodžiu, viską pasakau apie konkursą, kam įdomu, pažiūrėsit. Kaip dabar darom, nedarau to viso online'o ir nieko šiandien neapgaudinėsiu. Tikrai nesu žiauriai sąžiningas žmogus, kas mane pažįsta, patvirtins. Tai einam taip, žiūrim, kiek žmonių atspėjo, 155 kilogramai ir kiek čia komentarų? 500 komentarų. Nu ką, pradedam. 215, 177, 320, 295, 117, ilgai eisim, gal visų neversiu. 4.15, matai, tu jokau, į 4.15 čia jau įsivaizduojat, kiek čia galima vištų užauginti. Einam. Gerai būtų neprašokt. Žodžiu, per greit atėjo tas ledas, dar nelabai laukiu, nelabai susiruošęs. Vėl 177. O visi tik kiti svoriai tokie nuo 200, 180, 104, 183, nedaug trūksta, turim. Nežinau, jį matos ar ne, Jurgita, prieš 6 mėnesius iškart pirmom dienom pakomentavos, 155 kilogramai, Jurgita. Tos dar kol kas negalim sveikyti. Palaukit, aš pabandysiu užsirašyti. Truputį nepasiruošęs. Įdomu, ar bus. Taip. Ir kita. Keista net, kad moterį žiūriu apie žvejybą. Gerai, Jurgita užsirašiau, tai gan greitai radom. Jeigu nebus antra, Jurgita laimės dėžę pašarų. 101, 377, vėl vištų pulkas. O, šoko aukščiau, tebūnė 8.
Arūnas Dainys, 800 kilų. Nu čia jau nežinau, ne vištų pulką gali užauginti, jau kiaulę gali atšerti tiek kilų. Normaliai beveik tonam. 800 stipru. Žiūrim. 151 Black Death trūko 4 kilogramų. Du šimtai penkiasdešimt penki, nu va, ant 100 kilų nepataikė į gizę. 125, pum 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 pum. 110 arba mažai, o 150, 5 kilogramais Deividas nepataikė. Turim dar vieną gramas. Irgi prieš 6 mėnesius, kad man nesakytumėt, kad žiurkiauju ar ten kažkokiam draugui pasakiau, tai va, matot, kad tie komentarai. Irgi prieš 6 mėnesius gramas 150. Rašom gramas. Turim du, kaip dalinti reiks, reiks burtus traukt kažkaip. 149. 317. Pap. Darius, dar geresnis sakalas, 890. Normaliai. Tai kiek jūs tada sumetate? Aš jau atrodo pažvejoju karts nuo karto. O, Raimondas, 2 kilų Raimė trūko, 153 pėjai. 144. Žiūrim, ką turim. Ne. Galvau, dar patemsiu, bet dabar jeigu ir gausim, ne, tai gausim dar plūdį, aš nemanau, kad dabar užšals ant čia, o pusė tono spėjimas buvo, irgi neblogas, 152 jono spėjo, irgi mažai trūko, aš manau, kad dabar kitą savaitgalį realu kažkur ant mažų balų užlipt, o vėliau gruodį kol kas rodo šilumą, tai gali būt, kad nei ant ledo bus tas va toks blogas tarpas, kai nei ant ledo, nei ant vandens, kaip sako, nu tai nieko, atsidarys upę, svarysim kažkur šapalu ant batono, ar šiaip į kokį uostelį, lysim kažką, vis tiek žvejot reikia, sakiau, jau debesį reiks nusirinkt kitą savaitę, truputį šalą, tai kaip tik išdžius, nu daugiau nematau, 174, 135, vėliau dar su tikrinsiu, kad nebūtų netyčia praleidę, sakau, kadangi ne online darau, tai bet tai nematau tikslo čia online daryti. Tiesiog mažai gal kas matys ir šiaip, sakau, matos, kad komentarai pusės metų senumo, tai tikrai, o, dar vienas, trečias, Marius Celys. Ką dabar daryt? Trauksime lapukų. Marius dar atspėjo. 150. Daug, 400 komentarų. Daug žmonių spėjo. Tai kaip jum linų sezonas, jei netingit, parašykit. Matėt pašarus, ne, ką sunaudojau, kiek sunaudojau, tai stebuklų nėra, daug VDA, trabuko nemažai, nu su to trabuku tokio, kad sandėlius valėmės klubo ir viršininkas atidavė, tai liko, viso, baigės. 157, dar buvo Modestas Žalys labai netoli, tai dabar turim tris, turim Jurgitą, turim Gramą ir turim Marių, tris kandidatus ir su jais reik sugalvot kažką tais padaryti. Marčiau! Ką darai? Ateik su kepurė, burtus trauksim. Gerai.
Ateik su kepūrė, atsinešk, ateik ir atsinešk kepūrė. Vienas. Kepūrė, trauksim burtus, jo, padės tėtį ištrauks burtus. Burtus? Taip. Taip, marčius vis tiek nematys. Lankstum, dar dramas lankstum. Va, trys kandidatai. Martino, aš jau su kepūrė. Tai tuoj atnešiu kepūrę. Nu, ateik. Žiūrėk, ką dabar darysim. Daug man kepūrė. Čia trys lapukai. Sumaišau. Ir turi vieną ištraukti. Nežiūrėk. Atidaryk. Kur tu bėgi? Čia, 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 čia prie kameros, kur nesakytų, kad mes makliavojam. Ir rodik tėtį. Kas laimėjo šaunį? Jurgita. Jurgita Kondrackienė. Tai Jurgita, parašyk po šitų video. Man ir susiderinsim, kaip aš jums į omnimą įvėsiu, išsiusiu pašarukas. Peržiūrėjau dar kartą, jokių klaidų neradau. Tai kas liko antri, Gramas ir Marius Celys, jei neklystu, padarau pagodos prizą, įdėsiu, turiu daug dėžučių tokių matilnicų, gyvėjom masalam savo dėžutės, tai yra tokios, kur draugam dovano turiu daug. Taip, susiekit su manim irgi po šitų video ir jeigu tik yra noro, aš jums kaip pagodas prizą atsiųsiu dėžučio, ką dabar laukiam pirmo ledo ir eisim ruoštis balaiko, jau rytoj sakiau sėsiu, irgi reikia pasiruoštam pirmam ledui, nes gali būti čia taip staigiai paukšt kitą savaitę ir hebra užlipsim.